Taip. Alio. Labą dieną. Labą. Kristina skambina iš organizacijos Raudonos nosies gydytojai klounai. Sakykite, ar su įmonės vadovų kalbasi? Taip, su manim. Jums slogytė? Atsiprašau? Sakau, jums slogytė, biškutė, slogą turit? Ne, bet truputį sergu. Nu, tai kaip jūs sergant einat į darbą ir dar su manim bendraujat? Nebijot manęs užkrėst? Kas jums juokingo? To jūs nežinote dabar, aš skambinausi į sveikatos ministeriją, sakė, jeigu per telefoną kalba žmogus, kuris turi slogą, gali drąsiai užkrėsti. Jeigu jums juokinga mane, aš tik šnekėjau, žinokit. Visai nesenai, prieš kelias minutės. O čia gali tai būti ar ne? Aš aišku neįsitikinęs, man keistai nuskambėjo, bet pranešė man taip va. Aš žinokite, labai abejoju, kad taip gali būti. Nu, jūs abejojate, aš žinokit tikiu mokslu. Jūs netikit mokslu, aš nelabai suprantu dabar tai, kaip čia yra. Tai, aš tikrai į sveikatos ministeriją skambinau ir šnekėjausi. Ir va, man tai pasakė ir dabar aš iš balso girdžiu, kad jums kažkas blogai, o kodėl jūs darbė, jūs nesikreipėt į gydytoją šeimos? Jūs tikrai žinokit, jūs saugokit savo sveikatą kažkaip nei šis, nei tas ir dabar jūs galite užkrėsti kitus. Labai neatsakingai elgiatės. Supratau. Ne, ką jūs supratot, aš supratau, sako. Tai žinokit, jūs supratot, aš, pavyzdžiui, dabar pradedu abejoti, ar jūs kartais manęs neužkritė, tai aš bandysiu iš tikrųjų kreiptis į šeimos gydytoją, pažiūrėsiu, ką man jinai pasakys, bet šiaip tikrai problema, aš manau, kad turėtumėt spręsti kažkaip. Gal kreipkitės į vadovą savo? Gerai, žinoma. Nes tikrai, jeigu jūs tokioj situacijoje esate ir jūs nesikreipėt, tai jūs tikrai savo blogiau dar pasidarysit. Manau, savo sveikatą turėtumėt pataupyti. Jo laip ir aplinkinių, nežinau, mokslas bent taip sako, aš kiek žinau, kiek mumis informavo, tai tik tokią situaciją aš matau. Ar jūs kažkom abejojat, aš bandau dabar įsiaiškinti. Ne. Jūs girdžiu kimstat vis labiau, gal mes nutraukim tą pokalbį, nes gal ir jums blogiau, ir man dar blogiau atsitiks. Čia negali tai būti, nežinau netgi. Aš tikrai abejoju, kad telefonu galima užkrėsti kažką tai. Žinokit, mokslas kitaip sako, žinokit, ten tos bangos jos sklinda, visaip sklinda iš tikrųjų. Tai klausimas, gal ta vibracija kažkokia gali paveikti mane, aš net nežinau, kaip čia turėtų būti. Gerai, tada supratau. Ačiū labai už pokalbį. Gerai, tai jums tada sveikatos, gražių kalėdų, būkit sveika, nesirkit. Gerai, pasistengsiu, ačiū. Prašau, iki. Visą.